Labas visiems. Tai jau Šveicarijos kelionė pabaigta. 1555 km. Tikslas buvo 1500, gavosi daugiau, nieko baisaus. Per 16 dienų tai viena gaudavosi vidutinis 98 km. Tai jo, tai buvo viena sudėtingesnių kelionių. Vienas dalykas dėl nakvynių. Mano maršrute labai daug kur buvo nenupjauta žolė ir daug aptvėrimų. Tai kartais būdavo tikrai sudėtingiau rasta nakvynę. Ypač kai pradžioj maršrutas buvo per miestus. Tai va, įlindus į kalnus buvo paprasčiau, bet tarp kalnų perėjų vėlgi buvo sudėtingiau. Tai sudėtingiau iš tikrųjų tikrai su nakvynė yra prie Cermat miestelio, kadangi ten yra vietų, tačiau ten yra ir policijos. Ir jinai gana dažnai ten šmirinėja. Tai jeigu jūs jau keliausit, tai stengintės jau Cermat miestelį atsargiau pasirinkti nakvynę. Tą naktį aš nakvojau restorane. Tą naktį aš nakvojau restorane, kadangi žiauriai smarkiai pylė lietus ir tiesiog po pakeliui sustojau ir viskas. Nenorėjau sušlapti. Tai va, tai nakvynė kėlė iššūkių. Miego valandų taip pat buvo mažokai dėl įtemptų dienų, įtempto grafiko, bet viskas galiausiai išsilygino iš ties į galą kelionės ir viskas susitvarkė. Pradžioj gal buvo daugiau soliukų, ant galo buvo jau ir palapinė. Jau tiesiog aš visada važiuoju, padarau visą, sakykime, dienos planus įgyvendinu ir tada jau žiūriu, kur nakvynę susiras. Tai kartais, jeigu būna jau labai vėlu ir labai jau tamsu, tiesiog gaunas taip, kad sunkiau ją ir susirasti. Tada tenka rinkti soliukus. Ant soliukų, pavyzdžiui, man nėra problema miegoti, aš labai gerai miego ant jų. Plus, kai tu dar pavargęs, tai iš karto ten ir užmiegi. Palapinė jo, didesnis komfortas, tačiau atima daugiau laiko. Iškart prarandi tiek vakare, tiek ryte nemažai laiko. Aišku, šilčiau ir patogiau. Tai va, tai paivairinant. Kai buvau įstrigus kalduose, tarp kalnų perėjau Furkapas ir tos kitos perėjos. Tai užklupo irgi lietus, tai pasilikau nakčiai iš vis tualete. Tai buvo tokia sudėtingesnė tikrai irgi naktelė ir po to kitą rytą reikėjo kilti kalną. Tai mačiau ir komentaruose neaplankį ledyno rašė, neaplankiau. Turėjau sąraše, buvo sąraše, kažkaip užsifiksavo, galvoju, kad ten yra darbo laikas. Ir kažkaip, kai užkilau ant to kalno, buvau tikrai pavargus ir panašiai, tai jau kažkaip galvoju, nebebuvo tas ledynas. Buvo taip pat ir šalta, dar ir lyjo, tai pasileidau nuo kalno tiesiai į kavinę, kur kavos. Tai jo, bet į tą objektą aš grįšiu, neištirps tas ledynas dar. Į Šveicariją vienu ar kitu atveju planuoju sugrįžti, kadangi šita visa kelionė 2 savaitės yra per daug mažai, netgi laiko pamatyti visai šaliai. Su mane objektų buvo aplankyta galbūt tik 1/3 iš viso to, ką aš esu susižymėjus būtent per šią kelionę. Teko labai atsirinkt, ką aš noriu šešioj kelionėj būtent pamatyti. Tai va, tai iš ties tokia buvo Šveicarija. Pavyko įgyvendinti tikslus, asmeniniai buvo įveikti kalnų perėjas. Austrijoje man to nepavyko padaryti, nepavyko užkilti į Klosnokerio kalną, teko vestis, teko eiti, teko minti ir panašiai. Šį kartą aš dviračio nesivedžiau, šį kartą aš myniau, sustojau, davau jo pailsėti, bet aš jo nesivedžiau, aš užmyniau. Kildavau tikrai labai ilgai, ant 5-6 km, taip pat įsivaizduojat, ką tikriausiai kas mina dviratį ir panašiai, kam tekia susidursi tokiam situacijom, tai nėra lengva. Bet po to euforija leistis nuo kalno užtat ilgus atstumus po 3 km, po 10 km, ant kokių 40 visą laiką buvo va, ir buvau pasiekti 60 ant vieno kalno. Tai čia jau tikrai linksmoji ta dalis.
Tai jo, iš ties buvo labai labai smagi kelionė, labai daug naujos patirties gavau, labai daug visko įvyko, susipažinau su naujais žmonėm. Dar vienas dalykas, Šveicarijoje iš tikrųjų trūksta darbuotojų. Kiek kalbėjau su sutiktais žmonėmis, visose sferose praktiškai, tiek degalinėse, tiek maisto parduotuvėse, tiek hoteliuose, tiek restoranuose. Tad priklausomai nuo to regiono, kur esi, ar italų, ar prancūzų, ar anglų, ar vokiečių, galima išties rasti lengvai darbą. Man net kelionės metu pasiūlė gal kokius 4 kartus kvietė vos nedirbt. Tai vienas dalykas apie Šveicariją toks. Antras dalykas, labai labai graži šalis ir tikrai rekomenduoju ją aplankyti. Mano išlaidos gavosi, norėjau tilpti į 300 eurų, tai internetas 2 savaitėm 40 eurų, pramogas turėjau 2, požeminį ežerą 12 eurų ir baseiną tai buvo 25 eurai 3 valandom, išnaudojau 1,5 valandos, bet tai buvo vienintelis poilsis mano kojom per visą kelionės laiką. Tai šitos išlaidos plus magnetukas beveik 8 eurai. Bei maistas ir gėrimai 135 eurai. Tai tilpau į tą biudžetą, kurį norėjau išleisti, ant 16 dienų. Tai čia tikrai, manau, nėra daug, ypač Šveicarijoje, bet nenakvojau jokiuose hoteliuose taip pat, nenakvojau jokiuose kempinguose. Tai čia irgi tam įtakos daro. Tai man pavyko tikrai pigiai apsisukt, žinant, kad ten maisto kainos tikrai kainuoja ten viskas daug. Ypač kai dar stoji ir montuoji kavinėse, tai turi pasiimti kažką, tai aš visą pasiimdavau, pavyzdžiui, į dieną po kavos, tai ten ta kava ten sviruodavo tarp 3-5 eurų, tai jau vien tik tai čia, nu ir aišku, atsigert dar visada nusipirkdavau kolas. Tai va, bet kelionė yra kelionė, kažkiek pinigų visada išsileis. Tai va, tai jeigu jūs keliausit į Šveicariją, galit irgi panašiai daryt, arba imtis tiesiog vieną kažkokį regioną ir jame būti ir naršyti viską aplinkui, nesvarbu ar su mašina, ar su dviračiu, ar su dar kažkokia kita transporto priemonė, baisiai daug yra kemperistų, kemperiam vietų, kempingų pilna, tikrai daug jų yra, tiesiog aišku viskas kainuoja. Motociklininkų baisiai daug, ypač perėjose labai labai daug, bet viskas gerai, visi labai atsakingai tave lenkia. Gal kai kur vietomis eismas sudėtingesnis, bet tikrai atidžiai gražiai aplenkia dviračius ir panašiai. Dviratininkų taip pat daug. Mašinų irgi daug, tai keliautojų Šveicarija tikrai turi. Tai va, tai iš ties, jo, tai man asmeniškai labiausiai patiko tikriausiai maršrutas nuo Montreux miestelio link Ženevos, visa pakrantė, visi miesteliai, vynuogynai, kalnai, ežeras, labai viskas ten super gražiai atrodo. Aišku, patiko labai kalnų perėjos, nu super jom pravažiuoti, jas įveikti ir panašiai. Tiesą sakant, Ciurichas, Bernas, nu, miestai kaip miestai, galbūt kažko tikėjausi įspūdingiau tenai, bet tiesiog verta aplankyti, bet kad ten ilgai būtų savaitę, tikrai tam neskirčiau. Tikrai neskirčiau, jau geriau į kalnus važiuoti. Cermat miestelis irgi vertas dėmesio, bet labai priklauso nuo ar tu pamatysi tą piramidės formos kalno viršūnę. Tai toksai irgi. Bet vasarą tai jo, tikriausiai pamatysi. Spėjau, dar Šveicarijoje būna labai gražu žiemą. Tai va, tai nu, buvo superinė kelionė, ačiū tikrai visiems už palaikymą, ačiū, kad keliavot kartu, jau ruošimės kitai kelionei. Tai va, tai tiek ir norėjau tikriausiai pasakyti, užbaigti. Jo, buvo, kad ir šiaip labai dar va, šveicarai
palaiko dviratininkus, žiauriai palaiko, rodo liuksus, sveikinasi, paklausia, ar tau kažkokios pagalbos reikia, siūlo maisto, siūlo atsigert, siūlo batonėlius. Ta prasme, wow, mentalitetas nustebino mane, buvau apie šveicarus susidarius visiškai kitokį įspūdį. Tas įspūdis apie iš vokiečių, kadangi nemažai esu bendravusi vokiečiais ir jie tokie sako, šveicarai, o pasikėlė, nemalonus ir panašiai. Tai mano nuomonė 100% persvertė. Jie yra tikrai malonus, paslaugus, pagelbės, padės. Tai va, tai galbūt dar skirtinga kiekvieno patirtis, nežinau, bet mano atveju tikrai teko susidurti su vien maloniais žmonėmis. Kažkokių rimtų situacijų pavojingų tikriausiai nebuvo, išskyrus tai, kad leidau nuo kalno. Trumpam atsisukau, va taip pasižiūrėt, nu ar mašina važiuoja kokia ar ne, atsisuko atgal, jau beveik grevys. Leidausi ant 35-40, staigiai vairą į kairę. Tai buvo tokia rimtesnė ir labai panašiai irgi buvo irgi nuo kalno, tai taip reikia atsargiau šiek tiek. Taip pat tokiose vietose, aišku, ir vėjas duoda įtakos ir panašiai, bet tą kartą nebuvo vėjo, tai kartais reikia tiesiog daugiau atidumo, bet gerai, viskas gerai baigas. Su dviračiu kaip ir gerai, dabar jau išsiskalbiau rūbus, pasiruošiau naujai kelionei, viskas švaru gražu, dviratis atsilaikė. Padangos buvo bidvi 2.5, dabar priputėm iki 3.5. Per kelionę nulūžo Lietuvos vėliavėlės pritvirtinimas, tai vakar tokiam servisiukė viską nemokamai padarė, bet jau Vokietijoje, Konstance, pritvirtinom naujai, patepėm grandinę, dar biškelį man kilo klausimų dėl stabdžių. Tai kažkaip patikrinom, stabdžių kaladėlę sako tvarko, nes turiu antrą komplektą visą su savim, bet nepakeitėm, sako viskas gerai, nu tai pasitikiu, važiuosim toliau. Tai va, tai gal šiek tiek dar pavaros persimetinėja taip įdomiau, nėra visiškai 100% teisiklingai, reiktų pasikrapštyti, manau, prie auselės, bet kol kas gerai galbūt kaip ir taip yra, kol kas netrukdo. Kaip pasakyt, tai va, tai numinta nemažai, atlaikyta nemažai, kelionė pasimėgauta, pamatyta daug, tikrai, tai viena iš tų krypčių, kur bent kartą gyvenime būtinai Šveicariją aplankyti reikia, būtinai verta dėmesio ir net ne vieno karto, daugiau kartų ją reikia važiuoti, tai va, jinai tikrai maža šalis, bet turi tiek daug įspūdingų objektų, kad vieno karto tiesiog neužteks. Tai va, tai kriokliai, ledynai, kalnai, kalnų perėjos, miesteliai, vynogynai, absoliučiai šalis turi viską, tik aišku, jinai yra brangi. Tai va, tai jeigu norint ją apkeliauti pigiai, tai faktas tikriausiai su dviračiu. Galbūt kooperuojantis su kitais žmonėm galima bandyti kemperiu ar mašiną, bet nakvynės tikrai irgi daug kainuoja, hoteliai ir panašiai, tai jau kiekvienam pagal save reikia planuotis ir derintis. Tai va, tai nustebino Šveicarija, nustebino šveicarai. Šveicariją pabaigėm. Ačiū, kad žiūrėjot, ačiū už palaikymą, pasubscribinkit, kas dar to nepadarėt. Turit klausimų, galit parašyti, atsakysiu, pasitengsiu atsakyti. Kiek jau teko susidurti su tam tikrom situacijom, tai va, tai ir į kitą kelionę, tai va, iki.